Sveiki gyvi Sport vienas kanalo žiūrovai. Šiandien Radviliškyje futzalo pirmenybių rungtynė žaidžia vietos Radviliškio ir Klaipėdos City komandos. Praėjusime turėjo tik labai pažaklios kovos, 2-3 nusileista. Viskas baigėsi tuo, kad kol jis teisėsi tą kamuolį, varžovai išmušė. Čiu! Koks gražus smūgis. Per šių vartų ir dabar matome jau kairiuoju kraštu. Vyksta tą. O, koks gražus smūgis. Ir pirmasis įvertis krenta dabar. Fantastišką smūgį atliko tame epizode Radviliškio komandos žaidėjas ir Laurynas Babkauskas. Atrodo, kad jis yra žaidėjus kitur ir tokiu būdu komanda tampa visiškai konkurencinga. O čia šansas, dar vienas. Ne, nepavyks išnaudoti vartį. Čia galima bandyti pamoti, tuo labiau, kad rezultatas yra toks visiškai dar neblogas. Ir štai čia tokia proga pataikė Kučerovui. Neutraliems žiūrovams tai būtų tik įdomiau, nes tie, kurie nepalaiko nei vienos, nei kitos komandos, turbūt didesnė intriga būtų, jeigu... O štai čia dar vienas įvartis ir jau 2-0. Edgaras Balandis. Atsidūręs praškį vienas prieš vartininką. Labai sėkmingai sužaidė tame epizode. Tai čia viena iš nedaugelio tokių klaidų, kai... Žaidžiai, kamuolį. Tačiau Klaipėdos. Smūgis į vartus. Neblogas smūgis. Smūgis, dar vienas smūgis. Ir štai taip. Įvartis. Tagi, įvartis atgaivina viltis ir graži. Ataka, taip, labai buvo galimybė, šansų buvo nemažai. Ir dabar, tai čia, antroji smūgiu. Čia galimybė. Vartininkas, Radviliškio komanda vos vieną vienintelę pražangą surinko. Čia gražiai, apžaidžiama ir... Žaidėjai apsivelka vartininko marškinėlius, dabar pats vartininkas yra. Ir štai, čia tušti vartai, o tai reiškia, kad šio mačo laimėtojas jau nekelia abejonių. Deividas Dardužas siunčia kamuolį per visą aikštelį, tušis vartus. Taip, irgi rizikingas variantas, vartininko keitimas. Tai čia labai sumaniai, net nežiūrėdamas į vartus, tiesiog ilgą pergalį švęsti Radviliškio komandai. Dar vienas smūgis ir štai, galbūt ir... Na, turbūt vis tiek niekas nesikeis, vėlgi iki galo kovoja Klaipėdos City komanda. Ir rezultatas yra toks, koks yra. Taigi 3-2 pergalę iškovoja Radviliškio komanda ir tai yra antroji pergalė šių metų Lietuvos A lygos pirmenybėse.